Tikriausiai jau nieko nebestebina tai, jog išmaniajame telefone programėlę galime rasti bet kam, nuo autobuso bilieto įsigijimo iki žaidimų su įstabiausiais grafiniais elementais. Tačiau ar žinojote, jog savo išmaniojo telefono pagalba galite prisijungti prie tikrų tikriausių mokslinių tyrimų, ar juos vykdyti patys? Didžiausiame piliečių mokslo projektų portale SciStarter rubrikos kūrimo metu buvo kataloguota beveik 50 išmaniųjų programėlių, skirtų moksliniams duomenims rinkti ar savo moksliniams eksperimentams kurti ir vykdyti. Negana to, naujos programėlės vis įvairesniems mokslo projektams kuriamos nuolat, o jų pagalba į piliečių mokslą įsitraukia vis daugiau žmonių. Šios rubrikos metu papasakosime apie kelias programėlės, skirtas žmonių sukeltų aplinkos problemų tyrinėjimui. Dauguma astronomijos mėgėjų pripažįsta, jog didelių miesto apylinkės ir kiti tankiai apgyvendinti regionai žvaigždžių stebėjimui visiškai netinka. Kodėl? Atsakymas – šviesos užterštumas. Šviesos užterštumas būdingas reiškinys dideliuose miestuose dėl didelio dirbtinės šviesos šaltinių naudojimo. Miestų švytėjimas ne tik trukdo astronomijos mėgėjams stebėti naktinį dangų, bet ir sukelia rimtų problemų miestuose ir šalia jų gyvenantiems gyviems organizmams, bei prisideda prie žmonių sveikatos problemų. Globe at Night, tarptautinis piliečių mokslo projektas, siekia suprasti šviesos užterštumo lygį ir pokyčius visame pasaulyje. Į šį projektą įsitraukti gali kiekvienas, atsisiųsdamas Loss of Night Android programėlę savo telefone. Iškeliavus stebėti naktinio dangaus, programėlė GPS valdomos rodiklės pagalba padeda identifikuoti, kurios žvaigždės turėtų matytis būtent tuo metu. Žymėdami, kurios žvaigždės yra matomos, o kurios prapuolusios šviesos užterštame danguje, stebėtojai padeda sudaryti ir išplėsti globalų šviesos užterštumo žemėlapį. iPhone naudotojai šviesos užterštumo kiekį gali išmatuoti automatiškai, naudodami Dark Sky Meter programėlę. Šviesos užterštumas ne vienintelė miestus kankinanti problema. Kita piliečių mokslo programėlė NoiseTube, sukurta Paryžiaus ir Briuselio mokslininkų, kviečia visus miestų gyventojus matuoti garso užterštumą savo aplinkoje. Garso užterštumas – tai nuolatinis per didelis ar erzinantis garsas, dažnai juntamas judriose gatvėse, šalia oro uostų bei šalia garsiai veikiančių įrenginių. Nuolatinis garso užterštumas taip pat žalingas visiems gyviems organizmams, o žmonėms gali sukelti rimtų sveikatos problemų. Tačiau kaip su šia problema kovoti? NoiseTube programėlė, skirta Android ir iPhone telefonų naudotojams, leidžia telefone esančių mikrofonų pagalba matuoti garso lygį decibelais savo aplinkoje, bei sudarinėti garso žemėlapius. Šie duomenys aktualūs ne tik patiems miestų gyventojams, bet tampa ir globalaus žemėlapio dalimi ir yra naudojami garso užterštumo poveikiui žmogui ir aplinkai tyrinėti. Be to, aptikę leistino garso ribas, nuolat viršijančius šaltinius, bendruomenės ir piliečiai gali kreiptis į atsakingas institucijas, bei taip daryti įtaką vietinės valdžios sprendimams. O kaip dėl labiau apčiuopiamų šiukšlių, kurias palieka žmonės? Aplinkosaugininkams nerima ypač kelia jūrinės šiukšlės, kurios per žmonių neatsakingumą patenka į vandens telkinius ir anksčiau ar vėliau susikaupia jūrų pakrantėse. Kai kurios šiukšlės, pavyzdžiui, biologiškai neskaidomas plastikas, kelia itin didelį pavojų ne tik vandens organizmams, bet ir žvejams bei kitiems pajūrio gyventojams. Tačiau nuo 2014 metų jau veikia šią problemą spręsti skatinanti piliečių mokslo iniciatyva ir programėlė Marine Litter Watch, skirta Android ir iPhone naudotojams. Programėlės kūrėjai Europos aplinkos agentūra skatina aktyves bendruomenės rengti reguliarius žygius ir stebėti pajūryje išplautą šiukšlės. Šiukšlės pagal tam tikrus reikalavimus skaičiuojamos ir registruojamos Marine Litter Watch programėlės pagalba, o kartu dažnai vykdomos ir šiukšlių tvarkymo misijos. Tokiu būdu mokslininkai, įvairios organizacijos bei visi tuo besidomintys piliečiai gali gauti daugiau duomenų apie jūrų užterštumą bei imtis veiksmų, taip kovojant su šia problema. Žinoma, piliečių mokslo programėlių sąrašas čia tikrai nesibaigia. Daugiau būdų vykdyti realius mokslo tyrimus tiesiog savo telefone išvysite kitose rubrikose.